Nu, visų pirma, gal ne apie krepšinį, bet irgi į temą labai geros sąlygos buvo Birštone. Ir, sakykime, ir gyvenimo, ir sportuoti Birštonas tikrai tokia viena iš geriausių bazių. Ir, na, ne pirmą kartą mes čia, bet tikrai galėčiau pagirti, viskas organizuota labai puikiai, kas liečia ne krepšinį. Na, krepšinį mes šiuo metu nekrypstam nuo savo tikslo, ką mes norėjom padaryti. Mes susirinkom kaip įprasta 2 savaitėm, kaip neįprasta 2 savaitėm anksčiau. Ir tam, kad galėtume pasiruošti fiziškai, nes turim kažką prieš pastatyti prieš kai kurių komandų meistriškumą, tai aš manau, kad tos fizinės galios mums gali pagelbėti. Mes taip skaičiuojam, kad tai būtų. Tai pagrindinį dėmesį būtent kreipiam fiziniam pasirengimui ir daug darbo turėjo mūsų fizinio rengimo treneriai, tiek Deividas, tiek Sigitas. Na ir po truputėlį įterpinėjom krepšinį vien dėl to, kad mes turim savaitgalį jau rungtynę su Estais Panevėžy ir na vis tiek turim, tai nėra mūsų, sakykime, tikslas būti geriausios formos, bet pralaimėti nenorim. Turim kažkokią dalį krepšinio irgi turėti. Aš manau, Estai panašiai ruošiasi. Na, žiūrėsim, kaip pavyks. Pirmos rungtynės, ten turėtų to kokybė, nežinau, kokia jinai bus, bet vyrai stengiasi, dirba gerai. Kaip treneris galiu pagirti, tikrai neturim jokių problemų dėl darbo, etikos, noro, nusiskundimų jokių neturim. Taip, dirbam daug, sunkiai, bet laikom tą smūgį vadinamą ir aš esu kaip treneris labai patenkintas mūsų pakolgos, mūsų pasiruošimą. Visada treneri norisi kalbėti apie pozityvą. Galbūt yra žaidėjų, kurie kažkiek viršė lūkesčius, kuriuos galbūt jau norėtumėte išskirti kaip tuos, kurie viršė lūkesčius, kaip ir minėjau. Na, visų pirma, kadangi mes esam komanda, nenorėčiau kažką išskirti, kažką ne. Aš bendrai tai kaip ir pasakiau, dirbam visi gerai. Nusiskundimų jokių tokių nėra, didelių traumų nėra. Čia turėjom tokius truputėlį gal pasitempė raumenį Rupštavičius, turėjom truputėlį su Tadu problemų, bet tokios, sakyčiau, mikrotraumos, kurios mums iš vėžių neišmušė. Na, pakol kas galiu tik pasakyti, kad visi vyrai dirba labai gerai. Na, kažkoks krepšinio lygis visada skiriame savo IQ krepšininkiškais ir komanda mūsų yra labai įvairi, bet iš tiesų tai esam gan geros tokios krepšinio supratimo formos. Treneri, kiek galbūt stebina Mareko Blaževičiaus darbo etika ir noras? Na tikrai, aš galvoju, kad jam gal truputėlį nepasisekė su vienu iš geriausių, gal net geriausių mūsų trenerių, su Jasikevičium, kada jūs pamenat, jis buvo pasirašęs su Žalgiriu ir jam tikrai tuo metu reikėjo būtent tokio trenerių, kuris gal perteiktų daug žinių, ką turi Jasikevičius. Ir gal va čia truputėlį yra strigimas ir manau, kad jis yra didis talentas, tik jam reikia gal išskirtinio prieimo prie jo ir papildomų kažkokių tai darbų, kuris žaisdamas Eugenijariaus pozicijoje užsienį tikrai neturi galimybės tobulėti, kaip jis galėtų, nes paprastai žinau pats iš savęs, kai pasiimi legionierius, nori, kad jie dirbtų tau tą darbą, tu nelabai turi tam laiko ir nelabai kreipi dėmesį į individualias kažkokias savybės, kad jį pagerinti jo asmeninį poreikį. Tai manau, čia yra truputėlis trūkumas, bet ta medžiaga, turiu omeny, Mareka yra labai puikiai ir jisai dar pakankamai jaunas ir aš galvoju, kad su juo bus, manau, kad ateitis yra šviesi. Rinktinė yra visgi 15 žaidėjų, kiek galbūt jaučiasi ta konkurencija vidinė? Na, žinot, mes neturim nusistatę, kas yra kas. Į pavardės mes nekreipiam dėmesio, mes kreipiam dėmesį į darbą. Visi vienodai, kaip ir aš kviesdamas Margerį į rinktinę, sulaukiau tokio netradicinio gal klausimo, o trenerė tik pasitreniruoti, ar aš turiu šansą papulti rinktinę. Tai galiu pasakyti, kad visi žaidėjai turi šansą papulti rinktinę. Nes mes būtent norim pasiekti per darbą žaidėjus, padaryti 12 iš tų žaidėjų, kurie bus optimaliausios formos. Taip, kad šansą turi visi, dirba labai puikiai, nes visi yra konkurenciniai kovoje. Tai aš galvoju, čia yra labai didelis dalykas ir manau, kas papuls, tai papuls, bet dirba dabar visi puikiai ir aš net nedrįsčiau net prognozuoti, kas bus 12, kas nebus.
Pavyko gal kažkiek 18 mečių rungtynių pasižiūrėti? Taip, žiūrėjau vakar. Žaidė labai puikiai. Visą sezoną labai puikiai. Aš stebėjau ir 20 mečių, stebėjau ir universiadą, ir stebėjau universiados finalą, kur tikrai buvo ir geras finalas, jeigu žiūrėjot, ir Brazilai įveikė amerikiečius. Na, vakar žiūrėjau, kaip sakyti, sunkiai, bet solidžiai. Taip, kaip prognozavo mūsų 18-mečiams, reikalai vyko solidžiai. Daug dievė jiems sveikatos, sakykime, tam rungtynių maratone, nes čia yra tik grupė. Aš manau dabar su latviais negaliu pasakyti, kad bus lengva, bet manau, kad komanda įveikiama ir linkiu sėkmės mūsų 18-mečiam laimėti aukso medalius. Grįžtant prie rinktinės, Valančiūnas, ar jau rugpjūčio 1 prisijungs, ar kiek vėliau, ar į Turkiją vyks kartu su rinktinė, kokie čia planai yra? Taip, pirmo pagal nuostatus jis prisijungs, bet dar Panevėžyje mes su juo nežaisim, nes mes nežinom, kokios jisai bus tos sportinės formos, jisai sportuoja, bet nesportuoja su komanda, tai mes nežinom, nenorim jį sakyti. Aš manau, kad vis tiek su komanda mes sportuodami lakstom truputėlį greičiau, turbūt keliam tos svorius gal kitokius. Tai būtų nelogiška jį iš karto mesti ir žiūrėti, ar traumuosis ar ne, bet mes įvežamės į Turkiją ir Turkijoje turėsim savaitę pasiruošimą, turėsim vienas draugiškas varžybas ir manau, per Turkijos pasiruošimo laikotarpį mes jį paruošim jau tom varžybom. Taip manau, jeigu jis nebus pasiruošęs žaisti, nematau didelės problemos, jeigu ir tenais nežais dar. Treneri, ar turi kažkokį planą su Jonu, nes visgi 2 savaitės, nemenkas laiko tarpas, jūs 2 savaitės sportuot kartu kaip komanda, Jonas prisijungsit nuo... Planą, žaidybinį planą mes turim, ką norim žaisti su Jonu, bet pirmą, ką padarysiu, tai kai jis dabar grįš į komandą, mes turėsim jį kažkiek prasitestuoti, kad žinoti jo fizinę būklę. Kiek jis gali, ko jis gali. Tai yra fizinio rengimo trenerių uždavinys. Ką esu pasakęs Sigitui ir Deividui, tai jie ruošia kažkokį ten, nežinau, jiem žinomą patikrinimo planą ir mes pasitikrinsim viską. Treneri, kalbant apie Roką Jokubaitis, vienoje iš tinklalaidžių neseniai minėjo, kad iš jo tikitės labai daug ir jis turėtų būti vienas iš tų pagrindinių žaidėjų. Kiek galbūt jau Rokas per tuos metus Tel Avive pribrendo būti tuo rinktinės vienu iš vedlių ir turėti tą tokį produktyvų, gerą ir brandų čempionatą? Aš matau jį kaip lyderį mūsų komandos, nes jis turi tikrai gerą patirtį visokio krepšinio. Pirma, jisai treniravosi pas Šarūną Jasikevičių ir jisai turi, sakysim, tą tvarkingo krepšinio pagrindus. Antra, jisai žaidė Makabį, kur buvo krepšinis truputėlį laisvesnis, kuriame jis ir labiau atsiskleidė. Aš galvoju, kad jisai išmoko žaisti krepšinį ir dabar jo metai prasideda. Nes jisai moka žaisti ir tvarkingą, moka ir greitą krepšinį. Aš skaitau, jis yra mūsų komandos lyderis. Ar jaučiasi ta branda tokia atėjus? Jaučiasi. Žaidžia solidžiai, sprendimai yra puikūs. Na, dabar pasiruošimo laikotarpis būna ir klaidų, bet mes dabar į tai nekreipiam dėmesį, bet sprendimai visi logiški, krepšininko IQ yra aukštas ir tikrai tikiuosi, nurodysim, ką norim iš jo ir tikiuosi tikrai rezultato, gero rezultato. Treneri, dabar Mantas Aukštavičius, vienintelis kol kas mėto į krepšį, ar ne? Berods pirmą kartą jį čiupinėja dabar taip iš arčiau. Ką galbūt apie šį jaunuolį sužinot per tas kelias savaitės ir kokius tai jūs, sakim, lygio gali būti žaidėjas tolimoti? Na, į priekį nenoriu daug žiūrėti, medžiaga yra labai puikia, yra jaunas, ne veltui Žalgiris jį pasikvietė, susigrąžino, turbūt taip pasakysiu. Ir dirba, noriai, gerai, čia truputėlį dabar porą dienų praleido, nes, kaip minėjau, turi mikro traumelę, mes nenorim spausti, dabar dar turim laiko. Tai atvažiuoja į treniruotės anksčiau negu kiti, susimeta savo metimus, nes vis tiek jo pagrindinis, kaip ir Deivido, reiškia, yra uždavinys bus mūsų snaiperiai, tai viskas jo pačio rankos. Nes, kaip minėjau prieš tai, mes neturim kažkokių nusistatymų, kas žais, kas nežais, kaip atrodys, tuo metu geriausiai žais komandoje, visi turi šansą. Treneri, ne vienas ir ne 2 žaidėjai dabar pasirengimo metu derasi, pasirašinėja sutartis. Ar jaučiasi tas truputį kartais išsiblaškymas, ar jam pavyksta visgi maksimaliai susitelkti į rinktinės dalykus? Mes kalbam truputėlį kitą kalbą su žaidėjais. Aš reikalauju maksimumo mūsų treniruotėse, kas vyksta užkulisiuose mane nedomina, aišku, domina disciplina,
ką mes pakalbėjom vyriškai su visais, kad yra laikas, kaip graikų romėnų patarė, mėtyti akmenis, yra laikas juos rinkti. Dabar mes juos mėtom ir, ir prieš laisvą dieną, čia gal nežinau, ar taip atvirai reikia kalbėti, bet dar kartą kreipiausi į vyrus, kad būtų labai gaila darbo, tą, kurį mes dabar priėjom tas 2 savaitės, jeigu mes per laisvą dieną kažkur, nuklystume ar panašiai. Tai aš manau, jie supranta, jie suaugę, daugelis iš jų turi šeimas ir jie supranta, apie ką vyksta kalba. Nusiskundimų jokių neturiu, nei darbo etika, nei norų, nei kažkokių disciplinų pažeidimais. Treneris, dar galbūt nėra keista, kad, sakykime, Gytis Radzevičius šį tarpsezonį negavo šanso Eurolygai pasibandyti. Ir liko Rytas. Aš nežinau, kaip aš vertinu labai aukštai. Klubai, Eurolygos klubai vertina savo, ten buvo kažkokių pasiūlymų, bet neįvertinu, bet aš galvoju, kad jis turi galimybės, turi meistriškumo žaisti Eurolygoje. Trenerių penktadienį laukia pirmasis mačas su Estais, kokie bus galbūt akcentai, turbūt apie taktiką čia kažkas labai neverta kalbėti, bet į ką labiau akcentuosit? Visų pirma, mes akcentuojam į agresyvę gynybą. Į gynybą, ką norim, jau sakiau ne vienam interviu, ką norim matyti, tai 40 minučių, susikaupimą, galim žaisti 12 žmonių, mums reikia tos agresijos, reikia aišku taisyklių, nes negalim bauduotis dėl to, kad esame agresyvus. Ir norim žaisti greitą krepšinį, kaip pavyks bus matyti. Aš manau, kad jeigu tu priveli tam greityje, kur dabar mes esame tam pasiruošimo laikotarpiai, priveli daug klaidų, tai atrodys juokingai. Tai aš nežinau, kaip čia bus tos pirmos rungtynės, gal antros, bet manau, išeiti į tą tokį lygmenį, kada gerai ginsimės, kovosim dėl kamuolių ir žaisim greito puolimo, labiau akcentuoju greitą puolimą variantus, bus matyti.